Sveiki, šį kartą pabandysiu papasakoti apie tai, kaip prižiūrėti kirvius ir peilius. Nesu aš kažkoks specialistas, kad galėčiau ten 100% aiškinti kažkokią tiesą apie peilių ir kirvių galandymą, bet parodysiu taip, kaip aš tai darau ir man to užtenka ir mano instrumentai pjauna puikiai, skuta plaukus, rėžia popierių be užsikirtimų ir štai mano visas garderobas. Specialiai atsinešiau tokį sunkų daiktą, vežiausi, nešiausi, plaukiau su juo. Štai toksai vat paprastas, negalėčiau pasakyti iškosit, nes iš kažkokio tai foksido, ne specialistas, ne chemikas, tai yra rūpesnė dalis, yra švelnesnė dalis. Tokie vat akmenuką aš esu nusipirkęs, tokie vat glastuvą. Iš berods buvusio pasidaryk pats. Dabar dar jisai Vilniuje kažkur tais yra, bet kiek teko lankytis tikrai nemačiau. Esu pirkęs prieš keletą metų, kainavo iki 10 litų, pakankamai didelis akmenukas. Tai čia yra pagrindinis tas, vat, kur jau kai peilis visiškai čimpa, aš su juo jau tada dirbu. Kiti kelioniniai dalykėliai, kur visuomet būna pas mane kuprinėje, visuomet aš juos nešiojos. Tai yra labai pigaus rinkinėlio deimantinė dildutė. Tai irgi iš paprastų statybinių medžiagų parduotuvių, ūkio parduotuvių. Kaip senukai, kaip Ermitažas, kaip koks Bauhofas, visur jų yra, deimantiniai kinietiški produktai. Tai deimantinė dildutė, jinai rūpesnė, tokia stambesnio grūdo ir jinai labai tinka galandymui. Ir paskutinis dalykas, tai deimantinė lazdelė, tokia kaip pieštukas, aš išsitraukiu tą lazdelę. Deimantinė, aš ją turiu kokį 5 metai kaip minimum. Čia yra Martini firmos, Suomių firmos, bet Gerber gamina lygiai tokias pačias, dar N firmų lygiai gamina tokias pačias. Spėju, kad tai yra vienas gamintojas kažkur tais ir visom įmonėm gamina tokią pačią produkciją. Tai yra deimantinė lazdelė, tai ir turi vieną plokščią va tokią vat briauną, o kitur viskas ratuku ir dar tokį vat griuvelį. Taigi pradėsim tada galbūt nuo peilio. Peilis yra štai laminuoto plieno, Moro firmos ir su taip vadinamu skandinaviškoju, šiaurietiškoju vieno kampo užgalandymu. Tai iš esmės tai yra labai lengvai galandamas peilis, nereikia žinoti jokių to peilio užgalandimo laipsnių, nereikia nieko taikyti ir taip toliau. Tai tiesiog įsiemam pirmą mano peilis nėra toks labai atšipęs, šiek tiek matau keletą vietų, kur ašmuo matosi. Pirmą pasiemam savo tą akmenėlį. Pasidedu čia, kadangi didesnės prabangos neturiu, bandysim taip kažkaip parodyti. Esmė tokia, su vieno užgalandimo peiliais, vieno kampo užgalandimo, atsiprašau, peiliais, yra toksai dalykas, kad pasiguldus peilį ant akmens, reikia jį paversti, kad sutapatint tą briauną su akmeniu ir braukt pirmyn, išlaikant tą kampą. Pavertimą ir tiesiai prispaudus, atsargiai nepakišt pirštų, ir tai braukiam, pjaunam peilio vidurį, pjaunam, pavyzdžiui, 10 kartų į vieną pusę, po to 10 kartų atgal tą patį padarom. Kai juda peilis, aišku, taip sunku. Kitas variantas yra, papasakosiu taip pat, bet vienas variantas yra, kad nuo pat rankenos pusės pjaunam ir taip užpjaunam iki pat smaigalio. Kitas variantas yra, kad mes galim
sukti. Tai pradžioj vieną pusę, rankenos pusę, tada biškį toliau. Bet būtent išlaikant tą patį smaigalį biškį. Sukam. Apkeičiam kažkiek laiko pusės. Ir sukam tu. Iš karto matosi, kaip peilis pradeda matytis brūžiai, dryžiai nuo gilandimo. Pas mane tas akmuo nėra labai jau lygus, nes aš dirbu. Pamiršau aš jį išsilyginti, bet procesas toksai. Štai, 2 variantai. Kaip jums patinka, aišku, šitas yra preciziškesnis ir neskubant, taip, pabiškį tikrai galima pasiekti labai gerų rezultatų. Ir jisai gali pjauti beleką. Sekantis dalykas, šitam peiliu nereikėjo to akmenuko, kadangi nebuvo toks atšypęs, nes jau peilis turi būti labai atšypęs, kad naudoti akmenį. Užtektų panaudoti štai tokį, kaip minėjau, deimantinį glastuvėlį, deimantinę lazdelę. Irgi to pačiu principu galima laikyti kampą arba sukti. Sukti, aišku, yra daug greičiau. Tik svarbiausia, kad nepamest kampo. Viena pusė, kita pusė. Patį galą užvartas nuvaliau ir dabar pabandom ant rankos. Ar jisai pjauna. Skuta, puikiausiai skuta, kaip matot. To užteko, kad padaryti peilį aštrų kaip britva. Štai pažiūrėkit, kiek mano plaukų priskutęs jisai yra. Su purvu, aišku. Tai tiek apie peilius.